Valdas Ragutis, labas. Sveikas, Algi. Aš žinau, kad tu šiandien pavargęs po darbų Seime, bet mes rašinėjom vakare, bet tema yra tokia žiauriai įdomi, kad aš nekantrauju. Prašom, Lenkija prieš Wehrmachtą, 39-ieji. Jo, tas karas, jisai iš tikrųjų, na, yra labai skirtingai žmonių priimamas. Vis tik karas vyko Lietuvos pasienyje, visiškai šalia. Mhm. Netgi Lietuva pasiekdavo to karo kokie tai atgarsiai. Lenkija buvo tokia valstybė, nu, su kuria mes tikrai nedraugavom. 14 metų, nu, 38 metų santykiai po to priėmimo. Ultimatumo. Ultimatumo liktai pradėjo normalėti ir čia toks užpulimas. Ir kitaip sakant, tai buvo labai tokie prieštaringi jausmai. Bet kiek aš žinau, Lietuvos visuomenės didžiosios dalies sentimentai buvo Lenkijos pusėje, nes jo. Lietuvos ką tik buvo atimtas kraštas Klaipėdos. Jo, nu ir šiaip reiškiasi, vis tiek mes turėjom ten kažką bendro su jais. Na, nes buvo pradėję normalėti santykiai, jie jau kaip pavydėjo tokia normalia linkme. Tai va, tai čia taip. Kitas požiūris yra ten, kas žaidimų žaidžia kompiuterinius. Nu, kaip ten gerai padarė, ne, nu kaip jie ten, tai vokiečiai gerai sukariavo, ne, ten karo meno požiūrį. Iš Lenkų pusės man teko bendrauti su žmonėm, kurie prisiminė tą karą. Turėjau tokį draugą iš Krokuvos, tai jisai man daug vežiodamas tom gatvėm pasakojo, kaip tai buvo baisu. Kokia ta okupacija, jinai visiškai nebuvo panašiai į Lietuvos okupaciją, jinai buvo labai priešiška su labai dideliais persekiojimais. Nu, pas mus, aišku, ten, žydų atžvilgių tai baisiai viskas buvo, bet ten ir Lenkų atžvilgių buvo viskas labai blogai. Tai jie nelaikė už žmonės. Ir kaip ta visuomenė išgyveno tą katastrofą, kai juos ten per kelias savaitės realiai sutriuškino. Tai labai yra skirtingi rakursai į tą patį įvykį. Tai aš galvoju, kad reikėtų vis tiek gal tokių keletą įžanginių dar tokių situacijos apibūdinimų. Jo, jo. Tai, na, mes įsivaizduojam, kad Lenkija tokia labai, nu, agresyvi valstybė, žiūrėjo, kaip čia ką užpulti, taip, bet realiai pasibaigus nepriklausomybės kovom, taip apie 21 jau metus, Lenkija turėjo skaityti su galimybė kariauti dviem frontais, prieš sovietus ir prieš vokiečius. Bet kadangi vokiečiai buvo visiškai sutriuškinti, ir jie ten turėjo tik 100 000, nu ir šiaip ten nesudarė praktiškai jokio pavojos. Jokio Marų Respublika. Jo, jokio Dulis. Pavojos negalėjo ten sudaryti. Tai Pilsudskis, Juzefas, jisai nutarė, kad pagrindinis priešas yra rytai.